Šiame reportaže pristatome darbinius sandalus Horizon. Darbiniai sandalai turi pirštų apsaugą, kuri išbandyta prie 200 džiaulių. ProLite pirštų apsauga pagaminta iš specialios, labai lengvos medžiagos. Sandalų viršus iš tambraus audinio, kuris pagamintas iš nailono ir lykros. Padas ir protektorius iš netrilo, atsparus vandeniui, lankstus ir itin lengvas. Padas atsparus slidimui ant sausų ir drėgnų paviršių, o jo konstrukcija užtikrina skaistų ir kietų medžiagų pašalinimą. Padas atitinka SRA standartą. Šiuos darbinius sandalus Horizon rasite visuose įrankių centruose Stoker.